Tiesiog norėjom gražiai baigti reguliarų sezoną namuose ir žaidėm taip, kaip leido varžovai. Aišku, turiu pagirti, kad vyrai dėjo pastangų. Mažiau buvo tokių klaidų, ta, ką mes kalbam, kad kaip susitarėm, taip ir darykim. Tai iš tos pusės gerai. Šiaip varžovai leido lengvai žaisti. Kalbant apie jūsų pataikymą, ar esat matę panašius skaičius? 82% dvitaškių, tritaškiai 48%, 33 rezultatyvus perdavimai. Kaip visą tai vertinat pats? Aš jau tai pasakiau. Žaidi taip, kaip leidžia varžovai. Ir vyrų pastangos, aišku, negalima atmesti asmeninės pastangos, visi susikoncentravę. Viskas gerai. Kiek akcentas buvo šiandien žaisti per priekinę liniją, nes pradžioj jau matėm, kad siunčiat kamuolius ten ir visai dar neblogai šiandien ir Zore, ir Pekovičius antroji pusėje turbūt irgi šiek tiek geriau sužaidė. Nu, tai mes kažką irgi dirbam prieš rungtynes, ruošiamės, skautina kolegos ir pasako, kad jų yra tik tai Bergaudas ir ten tas iš Anglijos vienas vyrukas. Tai ten ir žiūri, kur varžovų yra tokias švelnesnės, silpnesnės vietos. Kiek smagu tai, kad galėjo šiandien visi pažaisti, ir visi pelnė taškus, ir net jaunimas jūsų irgi išėjęs pataikė tritaškius, ir Rubinas įmetė, ir Litvinas. Tas man labiausiai glosto širdį, kad išleidė jauną vaiką ir jisai išdrįsta, kaip Jokūbas, ten tokio paskutiniam sekundėm išdrįsta mesti. Džiaugiuosi, daug dievė jiems sveikatos, kad jie ir rimtoj kovoj nebijotų mesti ir pataikytų. Dabar pasivijot Nevėžį turnyro lentelį pagal pergalės. Kiek yra ta kova aštri dar vyksta ir kiek gali lemti būtent paskutinės rungtynės? Viską lems. Ne sekančios, o paskutinės su Nevėžiu. Sekančias gali ar jie laimėti, ar mes laimėsim prieš Vilkus, visi lems paskutinės. Tai tikitės, kad Šiaulių arena dar krepšinį pamatys šį sezoną? Be abejo, tikiuos, kaip aš tam dirbam ir gerėja. Tai rezultatai visi sugrįžo po bėdų, po traumų, tai labai norėtųsi, kaip anksčiau, kad būdavo, o pavasarį ten Sireikos komandos skaičiuoja viščiukus tos gailą truputį užsitėsi. Anksčiau turėjom pradėti skaičiuoti, bet Marčius kol negrįžo, tai čia mums. Na, pradžiai pradėjom be maksimalios koncentracijos, sakykim taip. Be maksimalios koncentracijos ir be to vadinamo ekstra pastangos tos, kur nebuvo ta tokia mirgyvenk, nebuvo jausmo. Dėl to, dėl šitų dviejų faktorių leidom Šiauliam pabėgti, o po to tiesiog sulūžom vienas po kito ir nebegalėjom pabaigoje duoti kovos. Kalbant apie jūsų komandos gynybą, kas neveikia labiausiai Šiauliai? Niekas neveikia. Absoliučiai niekas neveikia. Mes mečiai neveikia, pagalbos neveikia. Gal pikendrolo gynybė dar pusė velnio, vadinkim taip. Jeigu taip negalima taip sakyti. Niekas neveikia. Kas galėjo veikti? Kiek tai yra motyvacijos klausimas, nes likusios rungtynės jau nėra jums svarbios dėl lentelės? Sakau, greičiausiai dėl to ir nebuvo to tokio ekstra pastangos ir to fokuso pilno. Ir na, mums sunku kovoti su Šiauliais, bet neturint didesnio noro už juos. Bet tai negali būti pasiteisinimas. Didžiąją dalį taškų pelnė trys žaidėjai šiandien. Andersonas, Jogėla ir Gedraitis. Gedraičiui ir Andersonui buvo geriausios apskritai rungtynės karjeroje. Nebuvo jiems geriausios rungtynės. Pagal taškus rezultatyviausias. Daugiausiai taškų įmėtė. Kaip galima vertinti šių trijų krepšininkų pasirodymą? Ar tai buvo pavyzdys komandai? Kad nu, kaip jūs norite, kad aš vertinčiau dabar, kada mes prasileidom 114, kiek 114 taškų ir gaunam 30 į vieną kasą, tai kaip aš galiu vertinti? Tai visiškai nelogiška vertinti kažkurį asmenišką žaidėją, tokio net tokios opcijos nėra. Meluočiau, jeigu kažkaip sakyčiau. Šiandien ir pats buvo toks atrodo gana ramus. Kada supratot, kad na, komanda negali nieko jau pačioj pradžioj? Ar? Ne, pačioj pradžioj aš tikrai nebuvau nusiteikęs nekovot. Supratau tada, kada jau pradėjom lūžt. Vieną traumą, antrą, trečią traumą ir jau tada supratau, kad šiandien mes nieko
nebepasispardysim. Ir kaip situacija su tom traumom, Giedraitis ir Vilys, Giedraitis dar grįžo, o Vilio situacija? Giedraitis negrįžo, jis grįžo, bet iškart vėl atsisėdo, negali, Vilys negalėjo, Jordanas negalėjo. Kalbant apie likusias rungtynės, lieka vienas mačas su Ryto komanda, tai kokie akcentai gali būti paskutinėse rungtynėse, kiek tai bus svarbu pakeltą motyvacijos lygį? Akcentai iškovoti pergalę prieš Rytą Prienuose, va toks akcentas.